Virtualioji realybėje tikras žmogus montuojamas yra, atsistoja čia ir mato už nugaros, supranta, kur jis randasi, ką jis vaidina. Reikia, kad būtų saulė čia, ten ar kitoj pusėje, kur nori, ten įjungsim. Praktiškai virtualioji realybė gali būti režisierius dievas ir gali perkeisti pasaulį aukštyn kojom, perdėlioti ir kaip jam patinka, ką gali sudėlioti. O greitai jau ir kiekvienas iš mūsų tapsime tokiais savo gyvenimo filmo režisieriais. Tuomet, kai jau visi apsigyvensime virtualioje realybėje. Per paskutinį dešimtmetį pagaliau pavyko sukurti ir ištobulinti virtualios realybės akinius tiek, kad juos naudotojai sutinka dėvėti ilgiau nei 5 minutes, o matomo vaizdo raiška pakankama, kad neerzintų vaizdą formuojantis taškai, vadinamieji pikseliai. Todėl nenuostabu, kad šiandien virtualios realybės technologijos jau naudojamos daugelyje sričių, nuo pramogų iki statybos ar medicinos. Gydytojams simuliatoriai yra naudojami operacijom atlikti, ypatingai realistiški objektai, sakykime, yra audinių medžiagos pateikiamos ir panašiai, kad kur virtualiai prapjauna gydytojas kažkokį tai organą ir jis net mato struktūrą iki smulkiausių dalyčių, ištrykšta skysčiai ir taip toliau, ir visą tai gydytojui leidžia įvertinti, kaip jis pasiruošęs, kiek galėjo padaryti klaidą kažkokią ir panašiai. Natūralioje aplinkoje vėlgi su ligoniu labai nepaeksperimentuosi. Ekspertai išvelgia puikias perspektyvas panaudoti virtualios realybės technologijas, rengiant specifinių profesijų specialistus, kurie ne visada turi galimybę mokytis realioje aplinkoje, nes tai yra labai brangu arba pavojinga. Labai dažnai naudojamas, ypač dabar Amerikoje, virtualios realybės sakiniai, kuriuos ir čia turim, kuriuos užsideda kareiviai, gaisrininkai, policininkai, ir jie užsidėję akinius, jie mato visai kitą pasaulį, ir tame pasaulyje jie gelbėja žmonės, gesina gaisrus, ten vykdo įvairias misijas, kurios gali būti suplanuojamos, pakeičiamos tą pačią sekundę ar panašiai. Fiziškai negalit gaisrininkui sudaryti tam tikrų sąlygų, ką galima sudaryti virtualioje aplinkoje, sakykime, lėktuvą uždegti. Šiame technologijų lūžio kontekste neatsilieka ir Lietuva. Štai metų pradžioje, prieš karantiną, Vilniaus Gedimino technikos universiteto kūrybiškumo ir inovacijų centre Linkmenų fabrike dirbantis Leonardas Žilinskas studijų mugiai pats sukūrė pirmąją virtualią studentę, kurią parodos metu realiu laiku vaidino kelios tikros studentės, dėvinčios specialų kostiumą su judesių fiksavimo technologija. Leonardas taip pat specialiai mokslo ritmų laidai sukūrė ir šį drakoną, prieš interviu išsiminus, kad norėtume su tokiu susipažinti. Šį čia mes galim susikurti savo pasaulį, kuriame galime daryti įvairius pokyčius, numesti asteroidą, įkelti, išmesti atominę bombą ar dar ką nors padaryti ir nieko nesugadinti. Turėsim sveikus žmonės, gyvus žmonės ir taip toliau. Iš esmės mes galėtumėm Lietuvoje padaryti antrą Holivudą pagal tai, ką gali mūsų žmonės ir kokie yra ištekliai ir technologinės galimybės, viską tą, ką daro Holivudo šiandien, tai iš principo mes galim padaryti ir čia. Šis mėlynas įrenginukas šviečia į viršų infraraudonosius spindulius ir skaičiuoja viršuje esančias žvaigždes, kurių pagalba sužino savo poziciją. Mes perkeliam savo judesius, tiksliau virtualios kameros judesius iš realios erdvės ir galime valdyti kameros poziciją, matyti, pasukti, pereiti į kitą vietą, apžiūrėti drakoną iš arčiau ir kitokias vietovės. Lietuvoje irgi turime įvairių technologijų, kurios padeda tiek Holivudo, tiek kitom garsiom studijoms, filmų filmavimuose ir kitose virtualios realybės sprendimuose, kurie leido nufilmuoti tokius filmus kaip Gravity, ar ne, tai filmuojant atrodė, kad aktorius be gravitacijos levituoja ir tai atrodo ganėtinai natūraliai, nors iš tikrųjų buvo speciali įranga, kuri filmavo aktorius, kameros sukosi aplink ir sekė jos poziciją, kur visą tai buvo galutiniam variantė sumontuota. Tai taip pat, aišku, ir Jameso Bondo serijos ir daug įvairių filmų garsių, kurie nebūtų turbūt buvę įgyvendinti be tokių technologijų.
Įvairių šalių ekonomikos ekspertai prognozuoja, kad pasaulinė virtualios ir papildytos realybės rinka per artimiausius 5 metus išauks nuo 40% iki 80%. Toje rinkoje dalyvauja ir lietuviai. Štai Kauno technologijos universiteto mokslininkai sukūrė pirmą tokį pasaulyje sprendimą apjungiantį balansavimo platformą ir virtualią realybę. Tai Abili Balance Analyzer. Tai jisai dabar pasileidžia žaidimą, kurios tikslas yra plaukti valtele, upe, ir išvengti įvairių kliūčių. Pats visas žaidimo tikslas ir yra, kad pirmiausia žmogus turi išlaikyti pusiausvyrą, ir nes kitu atveju, jeigu tu pastoviai judėsi, tai tau neleis atlikti kito veiksmo, o turi greitai atlikti veiksmą ir vėl save koncentruotis. Įrenginys gali būti naudojamas tiek sportininkams, giliųjų raumenų aktyvinimui, stiprinimui, pusiausvyros lavinimui ir judesių valdymui, tiek ir pacientų reabilitacijai ar net prevencijai. Žmogus, kada išmoksta save, savo judesius kontroliuoti, stovėdamas ant tokių neįprastų jam paviršių, mes vaikštame ant kieto lygaus paviršiaus kasdien, bet jeigu užlipom ant kažkokios šakos ar slystelėjame, tai išmoksta mūsų organizmas prisitaikyti prie to. Tai lygiai tas pats yra svarbu ir reabilitacijos laikotarpiu. Virtualios realybės technologijos vis labiau populiarėja gelbėjant ligonius, kuriems reikalinga pagalba itin sunkių gydymo laikotarpiu. Pavyzdžiui, onkologiniams ligoniams padeda kovoti su chemoterapijos gydymo metu patiriamu stresu, ar patyrusiems traumas padeda pagreitinti fizinių gebėjimų atkūrimą. Žmogus gali vos, ten pajudinti ranką, ar kažkokią kitą galūnę, tai jam virtualioje realybėje atrodo, kad ten pajudinu centimetrą, o tu matai, kad pajudinai 5, kaip pavyzdys. Jam tas rezultatas gerokai realesnis pasirodo. Kai ten arba nuo raumenų aktyvumo, ten elektromiografijos būdu mes pasižiūrim, kad aktyvuojasi signalas, ir jau kažkoks tai yra judesys. Tai jam tikrai motivacija gerokai būna didesnė, nes tu matai jau tą judesį, kad tu gali kažką padaryti. Nuo nedidelio poveikio, tu virtualioj realybėj, tu pamatai, tikrai jau ženklų poveikį. Dar vienas rytis, kurią iš pagrindų gali pakeisti virtuali realybė, tai švietimas. Štai Leonardas Žilinskas tiki, kad jo ir jo komandos kuriamas šiuo metu prototipo stadijoje esantis nuotolinio skaitmeninio mokymosi ekosistemos projektas atvers visiškai kitokį supratimą apie mokymosi procesą. Vaikas ateina, pavalgo pusryčius, pasako ačiū ir sugalvoja, jeigu jam kyla noras, o jam turbūt kiltų noras, jis eina prie kompiuterio, ne? Jis įsijungia kompiuterinį žaidimą, jis yra veikėjas žaidimo ir keliauja per pasaulį, kaupdamas žinias, patirtį ir tam tikrose situacijose jis panaudoja jau įgytas žinias, dabartiniam prototipė yra situacija tokia, kad skrenda veikėjas kosminiu laivu ir įvyksta avarija, į laivą patekę galaktikos priešai pramuša vandentiekio vamzdį ir bėga vanduo. Ir kaip sustabdyti tą vandenį? Ne? Tai jeigu mes žinom, kad vandenį galima greitai sustabdyti užšaldant jį, tai mes galim tiesiog sudaryti sąlygas, kad atidarius kažkokį tai liuką ar dar kažkokią tokią situaciją sudarius, mes užšaldysim tam tikroje vietoje vandenį ir mes jį sulaikysim, jis nebebėgs ar panašiai. Tai yra irgi panaudojamos žinios, kad vanduo šala, keičia būseną, gali pavirsti į ledą ir tokiu atveju mes sustabdysim tekėjimą ar panašiai. Jeigu tik būtų laiko ir pinigų, tai aš didžiąją dalį viso turinio perkelčiau į virtualią realybę. Tai įsivaizduokime, mes chemijos pamokoje ar fizikos pamokoje atliekam eksperimentą, ar ne. Mum norisi pačiupinėti, įpilti kokį nors skysčių vieną į kitą, pasižiūrėti, kaip garuoja. O virtuali realybė leidžia mum eksperimentuoti su tais dalykais, kurių galbūt niekada negalėsim išsibandyti realiai. Paimkim kokį nors ugnikalį ir meskim į vandenį. Aš nežinau, kad čia. Pabangos kažkur, o kiek pabangos, ar kaip stipriai pabangos. Pasižiūrėkim. Pavyzdžiai, kokio lygio galima būtų pateikti visą medžiagą, tai yra praktiškai tarp animacijos ir realizmo realistinių vaizdų galima sukurti medžiagą pateikiamą, kad įsivaizduoti, kas vyko tuo metu, ar ne, kaip partizanai šaudosi, kaip kas vyko sausio 13, galima išvalgyti iš visų pusių ir taip toliau pamatyti, kas tam vyko iš tikrųjų, kur kas stovėjo ir taip toliau. Tai yra atviras pasaulis ir galima patekti į įvykių sūkurį.
Dabar žmonija stovi ant globalių permainų slenksčio. Tačiau COVID-19 pandemija praeis, bet po jos, kaip ir po visų ankstesnių sunkmečių, gyvensime kitaip. Nebūtinai blogiau. Galbūt jau jaukesnėme virtualiame pasaulyje, kuriame galėsime būti kuo panorėję. Net ir drakonais. Kuo toliau, tuo tokių kataklizmų kaip COVID-as ar dar kažkokie tokie dalykai bus daugiau pasaulyje. Ir tai bus kasdienybė iššūkis kasdien išgyventi. Aš manau, kad tai, kas rodoma yra fantastinėse filmuose, tai artėja link to, nes arba viskas sugrius, arba kaip tik viskas persikels į virtualią erdvę ir žmonės gyvens panašiai kaip Avataro filmas. Ar ne? Tai žmonės gyveno kapsulėse ir jie įsikūnydavo į gyvius vietinius, ne, tai šiuo atveju galėtų būti kažkas panašaus, tai yra virtuali realybė, kur žmonės gyvena normalų pasaulį, kokį jie įsivaizduoja, kaip jie nori gyventi, o realybė gyvena kažkokioj cisterna ir panašiai, kur yra gaminamas oras ar kažkokie panašus dalykai. Nemanau, kad tai kažką atims iš mūsų, žodžiu, ar tai mes kažko atsisakysim vaikščiot su šuniu po parką, ar atsisakysim tiesiog važinėti dviračiu, jokių būdų. Galbūt atsisakysim 2 valandų priešais televizorių ir vieną iš jų skirsim valandą virtualiai realybėj pavaikščioti po Valencijos kokį nors senamestį. Kodėl gi ne, šiandien po vieną, rytoj po kitą. Reikia tik tai prisiversti užsidėtos akinius ir rasti tą turinį. Panašiai kaip prisiversti paimti knygą, jau pradedi skaityti, negali sustoti. Bet mūsų vaikų ateitis tai yra technologija. Tai jie nestovės fabrikuose prie konvejerių, jie neravės daržų ar panašiai, visą tai darys robotai, ir kurios neserga, neprašo padidinti atlyginimo, neturi kitokių priekaištų ir panašiai. Ir tiesiog, kas neturės ateityje kūrybiškumo ar kažkokio tokio aštraus mąstymo ar panašiai, ko negali padaryti kompiuteris, turės įsikelti kitą planetą, kaip Marsą ar dar kažkur kitur.